Nelengva buvo prikelti šį Girstučio baseiną naujam gyvavimo etapui. Pastatyti dar 1975-aisiais, šie kultūros ir sporto rūmai buvo suprojektuoti teatrui. Kiek vėliau šis kompleksas pritaikytas plaukimui. Tačiau laikas ir lėšų stygius netruko negrįžtamai pakeisti baseino vaizdą ir sąlygas. Jau nuo 2006 metų buvo siekiama pritraukti investicijų ir sutvarkyti plaukimo bazę, kad ši taptų ne tik miestiečių traukos centru, bet ir tarptautinių plaukimo varžybų aviliu. Tačiau belaukiant rekonstrukcijos, baseinui teko pajusti ir gaisro dūmų kvapą. ’13 buvo ypatingi metai plaukimo entuziastams. Po ilgos pertraukos duris Kaune atvėrė modernus Girstučio plaukimo baseinas. Įrengti šią bazę prireikė 4 metų. Plaukimo baseinas renovuotas ES struktūrinių fondų lėšomis. Plaukikai šiandien gali treniruotis ir rungtyniauti 50 metrų ilgio 8 takelių baseine. Atsisakius čia buvusio maniežo, kuris neatitiko tarptautinių standartų, sportininkams apšilti įrengtas 25 metrų ilgio baseinas. Taip pat laiką galima leisti sukūrinėse voniose, pirčių komplekse, čia pat įrengta čiuožykla į vandenį, kuri prasideda 6,5 metrų aukštyje. Žmonės nori eina į treniruotės, galima sakyti, kaitinasi pirtį, yra poreikis, patinka ir nuo vasario 1 mes taip pat pradėjom teikti paslaugas sekmadieniais. Ir matom, kad tai pasiteisino, manau, ir miestiečiam labai gerai. Įvairaus amžiaus vaikai ateina. Nuo 5-mečių, kuriems yra sudaryta pas mus galimybė kartu su tėveliais mokintis plaukti, tai ne visi tėvai pasiduoda tam darbui su vaikais savo, ir iki 18-mečių, kurie dar nesiekia sportinio rezultato, bet nori išmokti taisyklingai plaukti. Jiems irgi yra sudaryta galimybė mokytis, tobulinti savo įgūdžius ir atsiskaitomajam laikotarpiu dalyvauti varžybėlėse. Baseine įdiegta moderni elektroninė laiko skaičiavimo sistema. Ją sudaro priešlaikinio starto mechanizmas, švieslentė, skirta plaukimui ir vandensvidžiui, su specialia Bluetooth technologija, lietimui jautrios sienelės, vandensvidžio kontroleris. Taip pat planuojama įrengti dar 8 naujus bokštelius. Įsigijus šią techniką, plaukimo centras neabejotinai atitiks visus tarptautinius standartus. Bene 10 metų lauktas plaukimo kompleksas itin pamėgtas ne tik būsimųjų plaukimo meistrų, bet ir miestiečių. Visą dieną vyksta plaukimo, vandensvidžio, vandens aerobikos treniruotės, organizuojami užsiėmimai seniorams. O profesionalai jau spėjo išbandyti jėgas vasarą vykusiame Lietuvos plaukimo čempionate.